Giliai, giliai miške, po dideliu žaliuojančiu ąžuolu, kurio šakos siekė debesis, gyveno 3 geri draugai – vikrus kiškis Strikis, smalsi voverė Rudė ir geraširdis, bet šiek tiek tingus meškinas Snūdis. Jų dienos miške buvo kupinos smagių užsiėmimų. Rytais kiškis Strikis rengdavo šuoliukų treniruotes tarp rasotų žolynų, voverė Rudė karstydavosi medžių viršūnėmis, rinkdama riešutus ir giles, o meškinas Snūdis dažniausiai tingiai vartydavosi samanuose, svajodamas apie medų arba skanias miško uogas. Po pietų visi 3 kartu leisdavosi į nuotykių kupinas keliones. Kartais ieškodavo dar neatrastų miško takelių, kartais klausydavosi paukščių giedamų dainų ir spėliodavo apie ką jos. Vieną dieną statė pilį iš kankorėžių ir akmenukų, o kitą kūrė miško koncertą, mušdami pagaliukais į medžius ir barškindami gilėmis stiklainėje. O kai nuo visų tų linksmybių pavargdavo, atsiguldavo ant minkštų samanų prie upelio ir klausydavosi vandens čiurlenimo, o žiūrėdami į dangų spėliodavo, į ką panašūs danguje plaukiantys debesys. Tačiau vienas dalykas jų dienose visada buvo tas pats. Tai rytinis ir vakarinis rūpinimasis dantukais, kurio jie niekada nepamirždavo. Na, beveik visi. Snūdis kasdien sugalvodavo naują priežastį, kodėl dabar nelaikas valytis dantis. Kartais dingdavo patikrinti, ar bičių avilys dar pilnas, kitas sykį apsimesdavo, kad netikėtai prisiminė skubų susitikimą su barsuku. Kiekvieną rytą ir vakarą, saulei tekant arba nusileidžiant už miško, kiškio, Strikio ir voverės Rudės tėvai padėdavo savo vaikams valytis dantukus. Džiugiai šokinėdami ir čiauškėdami, kiškis Strikis su voverė Rude skubėdavo prie skaidraus upelio, ten ant samanoto akmens spindėjo jų ypatinga miško dirbtuvėse iš kelmo padaryta vonia, o šalia tvarkingai gulėjo ryškiaspalviai dantų šepetėliai, gaivi mėtų pasta, kurios kvapas sklido po visą mišką, dantų siūlas, blizgantis liežuvio valikliai ir mažos medinės stiklinaitės, skirtos skalauti burną švariu upelio vandeniu. Rūpestis dantimis jiems buvo daugiau nei įprasta veikla. Tai buvo kasdienis ritualas, teikiantis džiaugsmo ir švaros pojūtį. Pirmiausia, tėvai kruopščiai išvalydavo kiškio Strikio ir voverės Rudės tarpdančius dantų siūlų, pašalindami kiekvieną tarp dantų likusi maisto trupinėlį. Tuomet su gaivios mėtų pastos pagalba tėvai valydavo jų dantukus, atidžiai braukdami šepetėliais kiekvieną dantį iš visų pusių. Galiausiai, lėtai ir atsargiai, tėvai valydavo liežuvius, pašalindami visus nešvarumus. O viską užbaigdavo smagus garsus burbuliavimas, skalaujant burną švariu upelio vandeniu, kuris tekėjo tiesiai iš miško gelmių. Po tokios kasdieninės priežiūros jų šypsenos švytėjo tarsi balti akmenukai srauniame upelyje, o stiprus ir sveiki dantys užtikrino, kad jie galėtų be jokio vargo mėgautis visais miško skanėstais. Na, o meškinas Snūdis, jam galiojo savos taisyklės. Nors ir brangino laiką leidžiamą su savo draugais, jis turėjo vieną silpnybę – tingulį, ypač kai kalba pakrypdavo apie burnos higieną. Meškino Snūdžio tėvai dažnai jį skatindavo valytis dantis, bet Snūdis vis sugalvodavo priežasčių, kodėl to nedaryti. Snūdi, sūnau, laikas valytis dantis. Kas rytą ir vakarą su viltim balse šaukdavo meškino tėtis. Oi, ne dabar, atsidūstavo meškino Snūdis, apsiversdamas ant kito šono ir apsimesdamas, kad miega. Sūnau, juk jau savaitę jų nevalei. Ar tu žinai, kas ten dedasi? Ten tikra baisuoklių buveinė, susirūpinusi sakydavo meškino mama. Mano letenos per sunkios, arba šepetėlis kažkur giliai, o ir šiaip, meškų dantis stipresni už viską. Mesgi miško galiūnai, burzgėdavo jis, bandydamas rasti pasiteisinimą. Vieną vakarą, kai dangų apgaubė rausvai auksinis vakaro švytėjimas, o kiškio Strikio ir voverės Rudės tėvai užbaigė savo vaikams valyti dantukus, Strikis ir Rudė sušuko meškinui Snūdžiui. Snūdi, tavo eilė, ateik! Tačiau iš urvo atsklido tik tylus niurzgėjimas. Oi, tiek to, šiandien buvau labai užsiėmęs. Rytoj, gerai, sumurmėjo meškinas ir apsivertė ant kito šono. Rytoj? Sušnibždėjo voverė Rudė kiškiui Strikiui. Jau kelintas rytoj iš eilės.
Jo dantys turbūt taip aplipę maistu, kad pasižiūrėjus atidžiau galėtum sudaryti visos savaitės valgiaraštį, pavartė akis Kiškis Strikis. Kitą rytą, kaip visada, saulei vos pramerkus akis ir pažadinus paukščius, Kiškis Strikis su Voverė Rude linksmai žingsniavo miško takeliu link savo mylimo upelio. Jie tikėjosi susitikti Meškiną Snūdį ir norėjo papasakoti, kad tėvai buvo sugalvoję naują linksmą dainelę, kurioje dantų šepetėlis buvo drąsus riteris, o maisto likučiai baisūs drakonai, kuriuos reikėjo nugalėti. Oras kvepėjo gaiva, upelis čiurleno pažįstamai, viskas atrodė įprasta, išskyrus vieną dalyką. Niekur nesimatė Meškino Snūdžio. Keista, sunerimo Kiškis Strikis, jis vakar sakė, kad eis rinkti aviečių. Bet krepšelis štai prie urvo stovi. O gal vėl kur snūduriuoja, spėjo Voverė Rudė, bet jos balse jau irgi aidėjo nerimas. Draugai nuskubėjo prie Meškino Snūdžio urvo. Ten, po ąžuolo šaknimis, buvo tylu kaip po liūties. Atsargiai pravėrę samanomis dengtas duris, jie rado Snūdį susisukusi į guolį, nemiegantį, neknarkiantį, o besikankinantį iš skausmo. Jo akys buvo pavargusios, skruostas ištinęs, o iš burnos kilo toks nemalonus kvapas, kad net Rudė prisidengė nosį. Man taip skauda, sušnibždėjo Meškinas Snūdis, prasižiodamas tik truputėlį, net medaus nebenoriu. Snūdi, parodyk, kas negerai, paprašė Voverė Rudė, išsižiok truputėlį. Meškinas Snūdis palengva praskėtė lūpas ir susiraukė iš skausmo. Kiškis Strikis palinko arčiau ir sušnibždėjo. Žiūrėk, Rudė, dantena net pulsuojanti, tarsi kas ten viduj būgnus muštų. O ir kvapas, atsilošė Voverė Rudė, toks, kad net varnas iš medžio išbaidytų. Draugai susižvalgė. Jų akise matėsi didelis rūpestis. Gal padės šaltas upelio vanduo, pasiūlė Kiškis Strikis. O gal, žinai, mano močiutė sakydavo, kad ramunėlių kompresas numalšina bet kokį danties skausmą. Gal pabandyt? Meškinas vos kilstelėjo galvą ir sumurmėjo. Gal, jeigu nejudėsiu, tai dantukas pamirš mane ir liausis skaudėjęs. Ar tu tikrai tiki, kad jei nekreipsi dėmesio, dantuko skausmas išnyks kaip ryto rūkas? Paklausė Voverė Rudė. Meškinas Snūdis iš susigėdimo patraukė antklodę aukščiau nosies. Aš nelabai žinau, ką daryti. Skauda taip, kad net mintys dūzgia, atsakė Snūdis. Todėl esame čia, tarė Voverė Rudė atsisėsdama šalia. Pats laikas vykti pas gydytoją odontologą Bebrą. Jis juk visame miške geriausiai išmano dantukų bėdas. Meškinas Snūdis sukluso. Pas Bebrą, bet jis tikrai neturi to didelio grąžto, tiesa? Jis turi visko, ko reikia, kad padėtų dantukams pasveikti, šyptelėjo Kiškis Strikis. Bet viską daro švelniai, atsargiai ir tik tada, kai susitarė. Meškino Snūdžio tėtis ir mama grįžę iš miško daržo, kur rinko gerybės, ir pamatę sūnaus skausmą bei išgirdę jos klausimus, švelniai prisėdo šalia. Sūnau, gydytojas Bebras tikrai tau padės. Jis visada elgėsi labai atidžiai ir rūpestingai, ramino Meškino tėtis. Snūdis tylėjo, kiek pasvarstė, tada linktelėjo. Na gerai. Tėti, mama, bet tik tuomet, jeigu ir jūs eisite kartu. Žinoma, sūnau, su malonumu, patikino Meškino Snūdžio tėtis. Mes tave lydėsime iki pat durų ir net vidun užeisim ir leteną palaikysim, jei norėsi, nusišypsojo Meškino Snūdžio mama. Snūdžio tėvai kartu su Kiškiu Strikiu ir Voverė Rude lėtai patraukė miško takeliu. Meškinas Snūdis ėjo lėčiau už visus, prisidengęs žandos skarele. Prie kiekvieno krūmo staptelėdavo, nes tai smarkiai suskaudo, tai reikėjo truputėlį pailsėti. Bet draugai kantriai jį palaikė. Kiškis Strikis visą kelią juokino Snūdį smagia istorija apie vilką, kuris supainiojo dantų šepetėlį su šakute, o Voverė Rudė uoliai mokė Snūdį kvėpuoti per nosį ir iškvėpti per burną, sakydama, kad kiekvienas iškvėpimas tarsi išneša dalelę skausmo lauk. Pagaliau jie pasiekė tvenkinį, kur stovėjo rąstinis namelis. Ant durų kabėjo iškaba. Gydytojas odontologas Bebras. Čia dantukai sveiksta greičiau, nei suspėji mirktelti. Kai tik pravėrė duris, juos pasitiko švelnus medžio kvapas ir saulės šviesa, žaismingai žvilganti pro mažus langelius. Kambario viduje stovėjo iš medžio išdrožta kėdė, šalia ant lentynų tvarkingai išrikiuoti dantų šepetėliai, mažos dėžutės su dantų siūlais, veidrodėliai ir indeliai su priemonėmis burnos priežiūrai. Viskas spindėjo švara, o ore tvyrojo švelnus mėtų kvapas. Už stalo stovėjo pats gydytojas odontologas Bebras.
Tvarkingai susišukavęs kailį, dideliais akiniais ir švelnia, bet labai dėmesinga išraiška. Labas rytas, tarė jis maloniai, žvilgtelėjęs į svečius. Kuriam iš jūsų šiandien reikia mano pagalbos? Jo žvilgsnis sustojo ties Meškinu Snūdžiu, susigūžusiu, prisidengusiu žandą. Snūdis, vis dar prisispaudęs skarelę prie skaudamo skruosto, tyliai pasakė, man skauda dantį, gydytojau. Kiškis Trikis, stovėdamas šalia, iškart papildė. Jis ilgai nevalė dantų ir dabar jam labai blogai. Supratau, linktelėjo gydytojas Bebras, jokių problemų, mes išsiaiškinsime, ką daryti. Jis švelniai paprašė Snūdžio atsisėsti į medinę kėdę. Meškinas Snūdis nors ir nedrąsiai, bet paklausė. Gydytojas Bebras užsidėjo ant galvos specialų šviestuvėlį, užsimovė pirštinės ir paėmė nedidelį veidrodėlį bei smailų įrankį. Dabar atsargiai išsižiok, Snūdi, ir aš pažiūrėsiu, kas ten tave taip kamuoja, ramiai tarė gydytojas. Snūdis, sukaupęs visą drąsą, pamažu pražiojo burną. Gydytojas Bebras atidžiai apžiūrėjo Meškino Snūdžio dantis. Na taip, galiausiai atsiduso Bebras. Matau, čia bus reikalingas rimtesnis gydymas. Snūdžio dantenos paraudusios ir patinusios, o vienas dantis jau gerokai pažeistas, susidariusi gili skylė. Tai atsitiko, nes dantukai nebuvo valomi kasdien. Meškinas Snūdis susigėdo ir nuleidęs galvą paklausė. Ar tai pataisoma? Pataisoma, Snūdi, ramiai ir užtikrintai atsakė gydytojas Bebras. Tik reikės šiek tiek kantrybės. Pirmiausia, nuvalysiu visus maisto likučius ir pasirūpinsiu, kad dantenos nebeskaudėtų. O tada, Bebras nusišypsojo, užpildysim tą skylę tvirtą apsauginę plombą. Tai lyg kietas plastelinas, kuris apsaugos dantuką ir leis tau vėl drąsiai kramtyti visus miško skanėstus. Tik po to turėsi pažadėti gerai rūpintis savo dantukais kasdien, kad tai nepasikartotų. Meškinas Snūdis ilgai mąstė. Jo akys bėgiojo nuo Kiškio Strikio iki Voverės Rudės, iki gydytojo Bebro. Galiausiai giliai atsidusęs jis nedrąsiai linktelėjo. Gerai, gydytojau, tikrai pažadu, kad po to rūpinsiuosi jais kasdien ir dantų šepetėlis daugiau nebedulkės spintelėje. Puikus, Snūdi, nusišypsojo gydytojas Bebras. Atsigulk patogiai, pradėsim nuo švelnaus valymo. Meškinas Snūdis giliai įkvėpė ir atsilošė kėdėje. Snūdžio mama spustelėjo jo leteną, o tėtis linktelėjo padrąsinančiai. Gydytojas Bebras kruopščiai nuvalė visus maisto likučius nuo dantų paviršiaus, viską paaiškindamas ramiai ir suprantamai. Po to, tarsi mažučių vandens šautuvėlių, švelniai nuplovė dantenas vandeniu, kuris maloniai vėsino ir ramino. O dabar paskutinis žingsnis, pasakė gydytojas ruošdamas plombą. Turiu pačią tvirčiausią iš viso miško, laikys ilgai. Meškinas Snūdis nedrąsiai šyptelėjo. Tikiuosi, amžinai, nenoriu daugiau skaudančio dantuko. Šitas dantukas daugiau nebeskaudės, jei tu juo rūpinsiesi tinkamai, pasakė gydytojas Bebras. Na, o dabar šiek tiek išlaikyk burną pravirą. Visas gydymas praėjo greičiau, nei Meškinas Snūdis tikėjosi. Jis trumpai jautė keistą kutenimą ir neįprastus garsus. O kai viskas baigėsi, Meškinas lėtai atsisėdo, laikydamas leteną prie skruosto, bet šį kartą jau su palengvėjimu. O kaip jautiesi, paklausė Kiškis Trikis. Keistai švariai ir lengvai, nusišypsojo Snūdis, tarsi burnoje būtų vėl vietos šypsenai. Štai tau dantukų priežiūros rinkinys, tarė gydytojas Bebras, paduodamas nedidelį ryšulėlį. Jame yra viskas – dantų šepetėlis, siūlas, liežuvio valiklis ir net mažytė skalavimo stiklinaitė. Nuo šiol savo šypseną galėsi rūpintis visur. Meškinas Snūdis paėmė jį atsargiai, lyg tai būtų pati vertingiausia brangenybė. Dabar Snūdis jau žinojo, ką daryti, kad dantukų neskaudėtų. Išeidamas iš kabineto jis atsigręžė į gydytoją Bebrą. Ačiū, gydytojau. Dabar jau suprantu, kaip svarbu rūpintis savo dantukais. Dabar jie sveiki, pasakė gydytojas, o kad taip ir liktų, dantukams reikia tavo pagalbos kiekvieną rytą ir kiekvieną vakarą. Visi 5 tyliai išėjo pro duris. Miškas atrodė toks pat, bet Meškino Snūdžio akimis šiek tiek šviesesnis. Saulės spinduliai krito pro šakas, o paukščiai regis giedojo šiek tiek garsiau. Netrukus jie pasiekė pažįstamą vietą, upelį, prie kurio kasdien pradėdavo ir užbaigdavo savo dieną. Kiškio Strikio ir Voverės Rudės tėvai, kaip visada, padėjo jiems išsitraukti savo dantų valymosi įrankius.
Šį kartą Snūdis prisijungė ir prie savo tėvų. Jis pats tyliai ir užtikrintai pritūpė šalia jų, atsargiai išvyniojo savo rinkinuką, paėmė naują dantų siūlą, tada šepetėlį, ant kurio užtepė žirniuko dydžio mėtų pastos. Tai nuo šiandien naujas tavo įprotis? Paklausė Snūdžio mama, žiūrėdama į sūnų. Taip, mama, nuo šiandien naujas aš. Pažadu, kad niekada daugiau nepraleisiu kasdienio dantų valymo, šyptelėjo Meškinas. Meškino Snūdžio tėtis su šypsena valė sūnaus tarpdančius siūlų ir tuo pačiu mokė jį, kaip tai padaryti kruopščiai. Po to atidžiai braukdamas dantų šepetėliu, kiekvieną sūnaus dantį iš visų pusių valė, mokydamas jį teisingų judesių. Štai taip, Snūdi, linksmai pasakė tėtis, sukdamas šepetėlį mažais ratukais. Pirmiausia, apvaliais judesiais išvalome visus dantukus iš išorės lyg mažų ratukų, o paskui štai taip, braukiam šepetėliu nuo dantenų lyg danties krašto lyg šluotele. Tokie judesiai geriausiai pašalina visus nešvarumus. Po to Snūdžio mama švelniai paėmė specialų liežuvio valiklį ir parodė, kaip kruopščiai nuvalyti liežuvį. Mama, o kodėl reikia valyti liežuvį? Smalsiai paklausė Snūdis. Mano meškiuk, švelniai atsakė mama, tęsdama valymą. Ant liežuvio susikaupia daug mažų bakterijų ir maisto likučių, kurie gali sukelti nemalonų kvapą ir netgi pakenkti dantukams. Todėl valydami liežuvį atsikratome šių bakterijų ir burna lieka dar švaresnė bei gaivesnė. Tada mama kartu rodė, kaip teisingai išskalauti burną gaiviu upelio vandeniu. Snūdi, laikyk vandenį burnoje ir lyg varlytė pūsdama žandukus, stipriai išpūsk pakaitomis tai vieną, tai kitą, kad vanduo bėgiotų po visą burną. Matai, kaip aš darau? Štai taip. Meškinas Snūdis atidžiai stebėjo. Tada pats pakartojo. Iš pradžių jam buvo sunku, vanduo bandė išsiveržti lauk, bet mama kantriai rodė ir aiškino. Netrukus Snūdis išmoko. Jo žandai pūtėsi tai iš vienos, tai iš kitos pusės, o vanduo puikiai skalavo dantis. Po to Meškinas pakėlė akis į draugus ir nusišypsojo. Keista, dar niekad nesijaučiau taip švariai ir taip didžiuodamasi savimi, tyliai tarė Meškinas Snūdis. Ir žinot ką, dabar suprantu, kodėl jūs tą darėt kiekvieną dieną. Virš jų vakaro danguje jau švietė pirmosios žvaigždės. Upelio vanduo tyliai čiurleno, o ant samanoto akmens spindėjo dantų šepetėliai. Dabar jau ir Snūdžio, prisijungusio prie savo draugų ir jų tėvų. Nuo tos dienos Snūdis niekada nepraleido nei ryto, nei vakaro be savo naujojo įpročio, nes suprato, kad rūpestis dantukais yra rūpestis savimi ir visos šeimos kasdienis džiaugsmas.